Šiame sostinės darželyje vaikai patys sprendžia, ar berniukų ir mergaičių tualetai bus atskiri ar bendri. Auklėtoja sako, kad vaikai patys nutaria, kaip padalyti tualetų kabinas. Kadangi šioje grupėje yra po lygiai berniukų ir mergaičių, buvo nutarta dvi kabinas skirti berniukams, dvi mergaitėms, o vieną palikti bendrą. Mes turime bendrus susitarimus, kuriuos aptarėme rudenį su vaikais pirmiausiai, paskui aptarėm su tėveliais, todėl kažkokių nesutarimų ar kažkokių tai pykčių tikrai pas mus nėra. Bendri tualetai berniukams ir mergaitėms yra milžiniškas pavojus tradicinėms vertybėms. Nužmogėjimas vyrus ir moteris paverčia nenormaliais asmenimis. Tokius teiginius Rusijos gyventojai girdi kone kasdien iš aukščiausių valstybės pareigūnų. Švedijoje pernai dalyvavau renginį. Dovanokit už detales, pasiprašiau į tualetą, parodė, bendras vyrams ir moterims. Sakė, pas mus viskas bendra. Nepatikėjau savo ausimis, bet tokia jų tikrovė. Neįsivaizduojat, kaip tai nežmoniška. Visai nežmoniška. Все больше и больше желающих вернуться в народину, тех, кто уехал. Daugėja norinčių grįžti į tėvynę, nes ten sunku auginti vaikus tomis sąlygomis tose vakarų valstybėse. Na, atleiskit, bendri tualetai berniukams ir mergaitėms, jiems tai kasdienybė. Labai sunku taip gyventi mūsų žmonėms, kurių normalios tradicinės vertybės. Tie, kurie su ginklu rankose kovojo Donbase, puikiai žino už ką. Jie matė ukrainiečių mokyklose tualetus berniukams, mergaitėms ir dar trečius, lyčiai neutralius. Tad ar dar reikia aiškinti, kokias vertybes mes giname? Ekspertai sako, tokie postringavimai gali kelti šypseną, tačiau propagandos sąlygomis tai veikia. Tikslas yra surasti temas, kurios ženkliai sunervintų tam tikrą piliečių grupę. Na? Tai pasirenkama šitą temą, kad siekiama tada tai dramatizuoti, ne, kad štai va, čia Europos Sąjungoje vyksta tokie blogi dalykai, žlugdomos tradicinės vertybės, na, ir iš esmės tai yra visai tiesiog propagandinės temos, tačiau daliai žmonių tai gali surezonuoti, jų tikslas yra sunervinti žmonės. Kai žmonės susinervina, jie yra labiau imlus tolimesniai dezinformacijai, konspiracijų teorijoms. Propagandinius metodus analizuojantis Viktoras Daukšas teigia, kad matydami tokią informaciją viešojoje erdvėje turime būti atsargūs ir sugebėti ją atpažinti bei atitinkamai vertinti. Kitas toks labai žmogiškas dalykas yra, kad jeigu kažkas labai stipriai sunervina ir sukelia didelės emocijas, reikėtų pagalvoti, šiek tiek atsitraukti ir pagalvoti, o kodėl mane tai taip sunervino ir kieno tikslas, kam būtų naudinga. Taip, mane sunervinti. Ne? Tai ką siekia padaryti Kremlius, jie bando pasiimti tą tokią vėliavą ir sakyti, kad jie čia gina tradicinės vertybės. Vaikų psichologas Linas Slušnys sako, bendri berniukų ir mergaičių tualetai neturi nieko bendro su vaikų raida, tuo labiau ir su lytinės tapatybės samprata. Prie bendrų tualetų esame įpratę viešosiose erdvėse, be to ir namuose visi naudojamės vienu tualetu. Identifikaciniai dalykai, kurie su vaikais vyksta ir iš tiesų vyksta, kada mergaitė kartais jaučiasi berniukų ir atvirkščiai būna, tai čia netoletas tai sprendžia. Ir tikrai netoletai šitie dalykai sprendžiasi. Specialistas teigia, kad aštriau reaguoti į pasisakymus, neva bendri tualetai kelia grėsmę, žmonės yra linkę vedami baimės. Nepamirškime vieno dalyko, kad tie tualetai, kuriuos mes žinome, kur sakau, linijiniu būdu visi šlapinasi ir tupi ir viens kitą mato, tie tualetai, man atrodo, Lietuvoje praktiškai yra išnykę. Nežinau, gal dar yra, bet jau maksimum pertvaros yra. Nu tai ką tai reiškia? Tai reiškia, vis tik jau tos erdvės atskirtos. Rusijos statistikos agentūros Rostat duomenimis naudotis tualetu namie negali kas ketvirtas Rusijos gyventojas. Dažniausiai jie vaikšto į medinį lauko tualetą, o Rusijos provincijoje vandentiekio ir kanalizacijos nėra dviejuose trečdaliuose namų ūkių. Reporterė Aušra Maskeliūnaitė.